Sveiki visi, su jumis laimingi piešiniai. Šiandien parodysime, kaip greitai ir paprastai nusipiešti voratinklį. Piešime vieną liniją horizontaliai, kitą vertikaliai. Tuomet nupieškime vieną liniją įstrižai nuo kairio link dešinio krašto. Leidžiame žemyn. Gaunama vieną įstrižą liniją. Tuomet nuo kairiojo krašto kylame link dešiniojo ir taip nupiešiame dar vieną įstrižą liniją. Tuomet pradedame piešti voratinklį, jį pradėsime piešti nuo vidurio. Kaip matote, linijos bus šiek tiek lenktos. Piešiame dar vieną voratinklį šiek tiek aukščiau, linijos taip pat lenktos. Kadangi voratinklis gali būti įvairių formų. Puiku, tuomet nupieškime dar vieną voratinklį viršuje. Ir vėl mūsų linijos lenktos. Gražiai sujungiame kontūrus ir šį piešinį piešti baigiame. Iki susitikimo!